Te damos gracias, Padre Dios, por este nuevo día que nos regalas. Dėkojam tau, Dieve Tėve, už šią naują dieną, kurią mums dovanoji. Que cada minuto vayamos adentrándonos más en tu corazón. Tegu kiekviena akimirka mums tampa žingsniu link tavo širdies. Que cada minuto nos vayamos llenando más de tu presencia. Kad kas minutė vis labiau prisipildytume tavo artumo. De tu paz. Tavo ramybės. De la alegría de tu Espíritu Santo. Ir tavo šventosios dvasios džiaugsmo. Y tu Madre María, acompáñanos. Ir tu mergelė Marija, lydėki mus. Y como niños pequeños, condúcenos de la mano. Ir kaip mažus vaikus, veski mus už rankos. A lo más profundo de nuestro Dios. Į mūsų Dievo gelmę. Amen. Sako Marcelino, kad jeigu nori kalbėti su juo sutvarkymu, tai kreipkitės į mane. Bienvenido, padrecito. Sveikas atvykęs, kunigėlį. Welcome. Ya saben que son dos sacerdotes para confesar, además de servidor. Jau matote, kad turime du kunigus, kurie gali pasternauti ir išpažintimis, ir dar aš, bet aš angliškai. Todo ser humano busca la felicidad, la paz. Kiekvienas žmogus ieško laimės, ieško ramybės. Y la fuente de toda felicidad, de paz, o laimės ir ramybės šaltinis, de sabiduría, de alegría infinita, išminties ir begalinio džiaugsmo šaltinis, es Dios. Yra Dievas. Dios trino, Dievas trejybė, y Dios que tenemos aquí en la Eucaristía. Ir Dievas, kuris apsireiškia Eucharistijoje. Y San Juan de la Cruz tiene un bello poema. Šventas kryžius Jonas yra parašęs labai gražią poemą. Esa fuente de gracia que es Dios y la Eucaristía. Apie šaltinį, malonę šaltinį, kuris yra Dievas ir Eucharistija. Y comienza así. Kurie prasinda taip. Kaip gerai žinau šaltinį, kuris trykšta nors ir naktis. Šis šaltinis yra paslėptas. Gerai žinau, iš kur jis teka, nors ir naktis. Esa fuente de paz, de felicidad, de alegría. Šis laimės, ramybės ir džiaugsmo šaltinis. Que inunda el alma. Kuris ištrykšta sieloje. Y la diviniza. Ir ją sudievina. Corre siempre de noche, siempre. Teka visuomet naktį. La noche de la fe. Tikėjimo naktį. Porque esa fuente no corre a nivel de la mente que entendemos. Šis šaltinis rūva ne proto lygmenyje, sino a un nivel más profundo. O daug giliau.
al nivel de la conciencia. Sąmonės lygmenyje. La mente nunca puede alcanzar a Dios. Protas niekuomet negalės pažinti Dievo. Por eso muy bien explica Juan de la Cruz. Todėl puikiai paaiškina kryžiaus Jonas. Todo lo que puede entender el entendimiento. Visa tai, ką gali suvokti protas, pajusti valia, pasidirbti vaizduotė, labai skiriasi nuo Dievo ir yra toli nuo jo. Tam, kad pasiektume Dievą, visų pirma, reikia keliauti nebandant suprasti, o nieko nesuvokiant. Neatsimerkus, o apankant, kad priartėtume prie dieviško spindulio. Kontempliacija, kuri padeda protui apčiuopti Dievo aukščiausią žinę, vadinama mistinė teologija, kas reiškia slėpininga Dievo išmintis. Ji yra slėpininga, nes paslėpta protui, kuris ją priima. Todėl ji dar vadinama tamsos spinduliu. Kuo gilesni yra Dievo dalykai, tuo miglotesni jie atrodo mūsų protui. Cuando pensamos en Dios o meditamos con la mente, kai galvojame apie Dievą arba mąstome apie jį, entramos en contacto con imágenes mentales de Dios. Mes susisiekėme su Dievo vaizdiniais įvaizdžiais, que distan infinitamente de la realidad de Dios. Kurie labai skiriasi nuo Dievo realybės. Y cuando los hombres dependen demasiado de la mente, o kai žmonės per daug priklauso nuo proto, esas imágenes son muy peligrosas. Šie įvaizdžiai gali tapti labai pavojingi. Y pongo un ejemplo. Tuoj duosiu pavyzdį. En los últimos siglos, la mente humana pastaraisiais amžiais žmogaus protas creado una imagen de un Dios justiciero, castigador, sukūrė Dievo įvaizdį, Dievo, kuris yra teisėjas, baudėjas, budelis. Un Dios policía. Dievas policininkas. Así ha sido en toda Europa, seguramente Lituania también. Tikrai tas įvaizdis buvo populiarus visoje Europoje, įsivaizduoju, kad ir Lietuvoje. Sí. Taip. Entonces, más tarde los hombres discurren un poco y se dan cuenta, ese Dios es falso. Vėliau žmonės pamastė ir pagalvojo, na ne, šis Dievas tikrai yra netikras. Y rechazan a ese Dios. Ir tą Dievą jie atstumė. Y si no conocen a otro Dios, se quedan sin Dios. O jei nepažįsta kito Dievo, tuomet lieka be Dievo. El año pasado yo estaba viajando en Kaunas con Vidas, Vidas el que hoy marcha a Roma. Praeitais metais aš išnėjau po Kauną su Vidu, su broliu Vidu, kuris dabar iškeliavo į Romą. Porque va a estudiar en Roma y hoy comienza un cursillo de italiano. Nes studijuos Romoje ir šiandien pradeda italų kalbos pamokas. Bueno, íbamos los dos por Kaunas. Taigi mes abudu vaikštinėjom su abitais po Kauną. Y se cruzó un joven y dijo, no hay Dios. Praėjo pro šalį jaunuolis ir tarė, Dievo nėra. Y tenía toda la razón. Ir jis buvo teisus. Ese Dios, nes to Dievo, creación de la mente, no kuris sukūrė protas, to Dievo nėra. Nunca ha existido. Jis niekad neegzistavo, toksai Dievas. Y aquí tenemos un fenómeno muy lamentable en Europa. Ir Europoje pastebima tą vargingą reiškinį. Que de cristianismo ha pasado mayoritariamente a agnosticismo. Nes dauguma krikščionių perėjo į agnosticizmą. En España y otros países la mayor parte de los jóvenes se profesan agnósticos. Ispanijoje ir turbūt daugelyje kitų šalių jaunimas dažnai skelbėsi esą agnostikai. Hemos rechazado un Dios falso, creación de la mente. Nes jie atstumė tą netikrąjį Dievą, proto kūrinį. Y algunos hemos descubierto al Dios vivo. Tačiau yra ir tokių, kurie atrado gyvą į Dievą. Dios, que es nuestro padre, que es amor. Dievą, kuris yra mūsų tėvas, kuris yra meilė. Que nos ama mejor que la mamá. Kuris mus moka mylėti geriau nei motina. Pero otros se han quedado en el vacío. Tačiau kiti visi liko tuštumoje. Es una realidad de la historia. Tai viena iš istorijos realybių. A lo largo de la historia, istorijos bėgyje, en el varón ha predominado siempre la mente, la razón. Žmogus, varón. Sí, el varón, el hombre. Daugiau gal vyras labiau vertindavo protą.
Y en la mujer ha predominado el sentimiento, la intuición. O moteris labiau vertindavo jausmus, intuiciją. A partir del siglo XVII se ha producido un cambio enorme en la humanidad. O 17 amžyje įvyko didžiulis pasikeitimas žmonės istorijoje. El desarrollo de la razón. Proto išsivystymas. O de la mente. Jo tiesiog pagarbinimas. La razón se convierte en una diosa, la diosa razón. Protas tampa dievu. A partir del siglo XVII. Nuo 17 amžiaus. Un gran filósofo de esos tiempos dice, pienso, luego soy. Vienas didžiųjų to meto filosofų tarė, cogito ergo sum, mastau, reiškia egzistuoju. Se desarrolla la mente. Taip vystomas protas. Lo cual es bueno. Ir tame nėra nieko blogo. Pero el gran desastre viene cuando la mayor parte de los hombres se identifican con la mente. Bet didžiulė nelaimė atsitinka tuo met, kai dauguma žmonių susitapatina su savo protu. En su mente cada ser humano va produciendo una imagen de sí mismo. Nes savo protu žmogus kuria savęs įvaizdį. Porque al niño se le evalúa según las notas que saca. Nes juk dažnai vertiname vaiką pagal pažymius, kuriuos jis gauna mokykloje. Según su desarrollo mental. Pagal tai, kaip vystosi jo protas. Y cada uno se forma una imagen de quién soy. Ir šitaip kiekvienas susidaro savęs įvaizdį. Y se identifica con esa imagen. Ir susitapatina su tuo įvaizdžiu. Y ese ha sido el mayor error de la humanidad desde el día de la creación, yo creo. Aš manau, kad tai buvo didžiausia žmonės klaida nuo pat sukūrimo dienos. De ahí vienen casi todos los desastres actuales. Ir iš čia kyla dauguma šiuolaikinių bėdų bei nelaimių. El desarrollo de la mente ha producido beneficios enormes. Proto vystymasis taip pat davė daug ir gerų dalykų žmonijai. Desarrollo de la ciencia. Pavyzdžiui, mokslo progresas. De la tecnología. Technologijos progresas. O vemos todos los días cosas que para nuestros antepasados hace 100 años serían milagros. Ir šiandien matome dalykų, kurie mūsų protėviams atrodintų kaip stebuklai. Por ejemplo, que los hombres viajan por el aire. Pavyzdžiui, kad tiek žmonių keliauja oru. 800 km hora. Kurie gali nuskristi 800 km per valandą. Milagro. Stebuklas. Que en un segundo puedes comunicarte con un amigo lejano de aquí. Taip pat, kad per sekundę gali susisiekti su draugu, kuris gyvena labai toli. Impensable. Anksčiau tai būdavo net neįmanoma įsivaizduoti. Se lo debemos a la ciencia. Ir visa tai dėka mokslo. El desarrollo de la ciencia maravilloso. Todėl tas mokslo vystymas yra nuostabus. Pero el desarrollo del hombre desequilibrado. Tačiau žmogaus vystymas tuo atžvilgiu yra išderintas. El ser humano se identifica con lo que hace y con lo que tiene. Nes dabar žmogus susitapatina su tuo, ką jis daro arba ką jis turi. Y se olvida de lo que es. Ir užmiršta, kas jis yra. Que es más importante, tener, hacer o ser. Kasgi svarbiau, daryti ar būti? Que es más importante. Kasgi yra svarbiau? Pues la mayor parte de los humanos se han olvidado de lo que son. O juk dauguma žmonių pamiršo, kas jie yra. Somos imagen de Dios. O juk esame Dievo paveikslas. Cualquier sea el color de la piel o la educación, incluso la religión, todos somos imagen de Dios. Kokia bebūtų mūsų spalva, religija ar išlavinimas, visi mes esame Dievo vaikai, Dievo paveikslas. Y ahí está la gran dignidad del ser humano. Čia slypi didžiausia žmogaus vertė. Pues se ha perdido la conciencia de lo que somos. Bet mes praradome suvokimą, kas mes esame. Y con nuestra inteligencia estamos muy conscientes de lo que tenemos y podemos hacer. Savo protu puikiausiai suvokiame, ką mes turime ir ką mes turime daryti. Y orgullosos de lo que hacemos. Ir mes labai didžiuojamės tuo, ką mes darome. Y de lo que tenemos. Ir tuo, ką mes turime. Ese es el gran desequilibrio. Čia ir slypi tos pusiausvyros nebuvimas. De que nace el individualismo y el egoísmo. Čia gimsta individualizmas ir egoizmas. Las personas que tienen más medios para desarrollar su mente. Žmonės, kurie turi daugiau priemonių vystyti savo protą. Se van haciendo dueños de todo el planeta.
jie tampa visos žemės šeimininkais. Y así vemos hoy unas desigualdades insostenibles en el planeta. Todėl mes galime šiandien pamatyti baisiausių nelygybių mūsų žemėje. Que la mayor parte de los recursos humanos están en manos de unos pocos millones. Kai dauguma pasaulio žmonijos išteklių patenka į labai mažai žmonių, mažą grupelę žmonių rankas. Jei 2000 milijonai de seres humanos en la pobreza, o kiti 2 milijonai žmonių gyvena skurde. Y muchísimos en la miseria. Ir dauguma tiesiog badauja. Son desigualdades económicas insostenibles. Šios ekonominės nelygybės yra nepakenčiamos. Todo creado por lo que llamamos el progreso. O visa tai taip pat yra sukurta mokslinio progreso. Por la mente humana. Žmogaus proto. Los hombres siempre se han peleado, la guerra ha sido un deporte siempre. Žmonės visą gyvenimą kovojo, pešėsi, karai tai buvo lyg sporto šaka. Pero antiguamente con mucho esfuerzo, mucho sudor se mataban unos poquitos cientos. Senovėje labai greitai ir be jokio sąžinės priekaišto būdavo užmušama šimtai žmonių. Gracias a la tecnología moderna. Dėka moderniosios technologijos. Con presionar un botoncito se matan miles. Paspaudus vieną mygtuką galima užmušti tūkstančius. Progreso de la mente. Tai yra proto revoliucija. Para la destrucción del género humano. Kad naikintų žmoniją. El siglo XX que acabamos de salir. 20-as amžius, iš kurio neseniai išėjome. Ha producido más de 100 millones de víctimas de guerra. Davė daugiau nei 100 tūkstančių karo aukų. Sin hablar de los que han ido al exilio a la Siberia y por ahí. Jau nekalbant apie visus tremtinius, ištremtosius į Sibirą. Y de otros millones exterminados por el egoísmo humano. Bei kitus milijonus sunaikintus dėl žmogaus egoizmo. Pues todo es fruto de nuestra mente. Visa tai yra vaisius mūsų proto. La mente es un regalo de Dios. Protas yra Dievo dovana. El desarrollo de la mente es una gran bendición. Proto vystymasis tai yra palaiminimas. Pero si paralelamente no estamos más conscientes de lo que somos. Tačiau jei tuo pat metu mes nesame sąmoningi, kas mes esame. Nos vamos destruyendo unos a otros. Tuomet pradėsim naikinti vieni kitus. Es lo que está sucediendo en nuestros días. Štai kas ir vyksta šiandien. Y si miramos a los países desarrollados, a los países más ricos, jei pažvelgsime į labiau išsivysčiusias šalis, turtingesnes šalis, los que tienen poder para adquirir más cosas, producir más cosas, kurios turi galių gauti vis daugiau ir daugiau, hay más felicidad en estos países que en el resto del mundo. Ar manote, kad tos šalis yra laimingesnės už kitas pasaulio šalis? Pues no. Ne. Hay más unrest, más descontento. Tie žmonės yra labiau nepatenkinti nei kiti. Si vas a África, sobre todo África, si jei važiuoji į Afrikos žemyną. Si una persona no está muerta de hambre, si tiene suficiente para vivir. Jeigu ten žmogus nemiršta iš bado ir turi pakankamai, kad išgyventų. Es mucho más feliz que uno en Europa con tres chalets. Jis yra daug laimingesnis žmogus už Europoje gyvenantį žmogų turinti tris pilis. Porque viven la vida y gozan de la vida. Nes jis gyvena gyvenimą ir džiaugiasi juo. Y aquí no se vive la vida. O čia sunku gyventi gyvenimą ir džiaugtis. Y las personas que tienen muchos bienes de consumo. Ir žmonės, kurie daug vartoja ir turi daug gerybių. En nuestra cultura nunca podrán tener paz. Mūsų kultūroje niekad negalės būti ramus. Porque dentro de su cabecita hay un torturador. Nes jie nešioja savo galvoje kankintoje. Que no les deja descansar. Kuris neleidžia jiems pailsėti. La mente. Protą. Dando vueltas a lo que sucedió. Kuris visuka ir suka ratus apie tai, kas įvyko. Puede suceder. Apie tai, kas įvyks. A lo que puedo conseguir y no puedo. Apie tai, ką jie gali pasiekti ir negali. Ahí está el torturador dentro. Tas kankintojas mus kankina y no hay viduje. Y no hay serenidad. Nebėra ramybės, skaidrumo. Fruto de la mente. Visa tai yra proto vaisius. Conclusión, para llegar a la felicidad y a la paz. Išvada. Idant pasiektume laimę ir ramybę. Hay que salir de la mente. Turime palikti protą, išeiti iš jo. Como cantaba Juan de la Cruz ayer en un
una noche oscura, salí sin ser notada. Kaip gėda šventas kryžiaus Jonas, naktį išėjau nepastebėtas. Hay que salir de todo, pero en nuestra cultura hoy sobre todo hay que salir del dominio de la mente. Reikia išeiti iš visko, tačiau mūsų kultūroje turbūt ypatingai reikia palikti protą. El reino de Dios está dentro de vosotros, dice Jesús. Jėzus sako, Dievo karalystė yra jumise. Pero el reino de Dios está en el reino de la no mente. Tačiau Dievo karalystė yra ten, kur nėra proto, ne proto karalystėje. En el reino de la conciencia. Sąmonės karalystėje. O como diría la Biblia, en el corazón. Arba kaip pasakytų Biblija, širdyje. Jesús dijo, si alguno me ama, guardará mis mandamientos. Jėzus sakė, kas mane myli, saugos mano įsakymus. El Padre le amará y vendremos a él. Ir mes ateisime pas jį ir apsigyvensime. Y haremos morada en él. Ir apsigyvensime. Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu están dentro de mí. Dievas Tėvas, Dievas Sūnus, Dievas Šventoji Dvasia yra manyje. Y es la fuente de la que emana la felicidad, la paz. Ir tai yra šaltinis, iš kurios teka laimė bei ramybė. Fuente de sabiduría y de conocimiento. Šis šaltinis yra išminties ir pažinimo. Lo tengo dentro de mí. Kuris srūva mano viduje. Pero para descubrir esa fuente, tačiau tam, kad atraščiau šį šaltinį, hay que ir más allá de toda idea, de todo concepto. Turiu eit toliau nei mano idėjos bei savokos siekia. La mente es un instrumento maravilloso que Dios ha regalado al hombre. Kartoju, protas yra nuostabus įrankis padovanotas Dievo. Para que nos sirvamos de la mente según la voluntad de Dios. Kad mes jo pasinaudotume pagal Dievo valią. Para buscar la felicidad y el bien del prójimo. Kad ieškotume artimo laimės bei gėrio. El gran desastre del hombre moderno es que tačiau šiuolaikinio žmogaus bėda él está controlado por la mente. Ir nelaimė yra ta, kad jį kontroliuoja protas. Y por los deseos y ambiciones que vienen de la mente. Jam vadovauja troškimo ir ambicijos kilusios iš proto. Porque la mayor parte de los humanos están identificados con su mente. Nes dauguma žmonių susitapatina su savo protu. Así nos ha sucedido. Štai kas mums nutiko. Pensamiento o mente y conciencia son muy distintos. Mąstymas, protas ir sąmonė yra skirtingi dalykai. Cuando el pensamiento se desconecta de la conciencia, kai mąstymas atitrūksta nuo sąmonės, crea un yo falso. Tuomet jis sukuria netikrąjį aš. Pero la conciencia sin el pensamiento es más profunda. Bet sąmonė be mąstymo yra daug gilesnė. Cuando uno sale de su pensamiento puede tener una conciencia más clara, más profunda. Kai žmogus palieka savo mąstymą, jis pagilina savo sąmonę. El ejemplo que creo puse ayer, contemplar una puesta de sol. Vakar jau jums sakiau tą pavyzdį apie saulėlydį. La contemplas con mucha paz y sosiego. Kai mes žvelgėme į saulėlydį, būdami ramus, nutilę, nurimę. Un momento en que no estás pensando. Tuomet galim pagauti save, kad mes nemastome, negalvojame nieko. Bet esame sąmoningi, ką matome. Sąmoningi tuo, ką kontempliuojame. Fe, o jeigu tavo sąmonė dar yra apšviesta tikėjimo, sol, taigi žvelgdamas saulėlydį, matai Dievą, la kontempliuoji Dios, Dievo didybę. Y vives, asimilas, la paz, la alegría de Dios. Ir gyveni Dievo džiaugsmo bei ramybę. Y lo mismo si contemplas una florecilla. Tas pasintinka, kai žvelgi į gėlytę. Cuando estás muy consciente de su belleza, no estás analizando. Kai tiesiog sąmoningai džiugies grožiu, no neanalizuoji ir nenagrinėji jos. No estás pensando. Tuomet negalvoji. Estás muy consciente. Tačiau esi sąmoningas. Sa florecilla te habla de Dios. Ši gėlytė gali kalbėti tau apie Dievą. Y te habla de tu propia belleza. Gali kalbėti tau apie tavo paties grožį. Porque si Dios se cuida así de las hierbas y de las flores, cuanto más de vosotros. Nes jeigu Dievas rūpinasi žolelėmis ir gėlėmis, tai kaip gali rūpintis jumis? Al contemplar la florecilla puedes descubrir tu grandeza.
kontempliuodamas paprasčiausią gėlelę, gali atrasti savo gyvybę. El amor de Dios que se refleja cuidando de esa florecilla o de ese pajarillo. Dievo meilė, kuri atsispindi rūpinimasi šią gėlytę. Ta meilė tave apgaubė ir tavyje išsilieja. Ese es el trabajo de la conciencia. Štai toks yra sąmonės darbas. Si no hay más contemplativos entre nosotros, jei nėra tarp mūsų tikrų kontempliatyviųjų, es porque no hay personas que dejan de pensar. Tai vien dėl to, kad nebėra žmonių, kurie nebegalvoja. Aunque tengamos pensamientos buenos sobre Dios, como la meditación. Nors turime ir gerų minčių apie Dievą, kaip pavyzdžiui mums atsitinka meditacijoje. Dios está más allá. Tačiau Dievas yra už tų minčių ribų. Y si no hay más grandes inventores entre la gente, ir jeigu nebėra tarp mūsų, tarp žmonių, didelių išradėjų, es porque muchos científicos no son capaces de dejar de pensar. Nes daugelis mokslininkų nebesugeba palikti savo mąstymą. Algunos de los mayores inventos han venido cuando uno no estaba pensando, en un flash. Didžiausi atradimai įvyko tuomet, kai žmogus negalvojo pats, tiesiog tai buvo bliksnio žaibo smūgis. De la conciencia. Sąmonės. Y seguro se ha pasado a todos. Žinoma, tas atradimas visiems buvo perduotas. Estás todo el día dando vueltas a un problema. Kai kartais galvojame visą dieną apie kurią nors problemą y no ves la solución, ir nerandame išeities, y te acuestas con una cabeza pesada de tanto pensar, tuomet mes einame gultis su sunkiausia galva, y a la noche te despiertas y ves la solución. O naktį staiga pabundi ir ateina išeitis. Cuando dejaste de pensar, la conciencia te trajo la solución. Na štai, kai nustoji galvoti, sąmonė tau atnešė sprendimą. Este es el gran regalo que Dios nos ha hecho. Tai dovana, kurią mums Dievas padovanojo. Y esa conciencia, esa cosa maravillosa que está dentro, no es una cosa. Ši sąmonė, kuri yra mūsų viduje, tai nėra kažkoks daiktas. Esa conciencia soy yo, mi verdadero yo, ta sąmonė, Dios me hizo. Tai esu aš pats, tas tikrasis aš, kaip Dievas mane sukūrė. Se trata de ser conscientes de lo que somos. Reikia būti sąmoningiems, kas mes esame. No solo de lo que tenemos y podemos hacer, de lo que somos. Ne tik galvoti, ką mes turime ir ką darome, bet kas mes esame. Y como seres humanos somos la mayor maravilla de la creación. O kaip žmonės mes esame nuostabiausias visatos kūrinys. La gran cuestión, cómo salir de la mente, cómo liberarse del dominio de la mente. Didysis klausimas, kaip palikti protą, kaip iš jo išeiti. Y lo que es igual del dominio del ego. Ir tas pats, kaip palikti ego viešpatavimą. El primer paso estará al reverso. Primer paso. Pirmas žingsnis. Tomar conciencia de la realidad. Įsisąmoninti, kokia yra realybė. Cuando escuchas un pensamiento, kai išgirsti kokią nors mintį, algo que sucede en tu cabecita, kažką, kas vyksta tavo galvoje, tienes que tomar conciencia, eso no soy yo. Turi suvokti, kad tai nesi tu. Yo no soy la mente pensante, yo no soy el pensamiento. Es aš nesu mano paties mintis, aš nesu mąstymas. Son voces que resuenan en mi cabeza. Tai yra balsai, kuriuos girdime savo galvoje. Pero yo estoy aquí, las voces están ahí. Bet aš esu čia, o balsai yra ten. Tomar conciencia de esa realidad. Reikia suvokti šią realybę. Yo no soy mi mente. Aš nesu visur kur. No sé qué soy, yo soy una maravilla de Dios, un milagro de Dios. Žinau, kad esu Dievo stebuklas ir Dievo kūrinys nuostabus. Mi mente nunca va a conocer lo que yo soy. Tačiau mano protas niekad nesuvoks, kas aš esu. Pero tengo conciencia de ser maravilla de Dios, hijo Bet de Dios. Esu sąmoningas, kad esu Dievo stebuklas, Dievo stebuklingas kūrinys. Imagen de Dios. Dievo paveikslas. Entonces, trata de tomar conciencia de que esas voces están ahí, pero eso no soy yo. Tuomet reik suvokti, kad tie balsai yra ten, bet jie nėra aš. Y hay que tomar conciencia sin juzgar, sin condenarse. Ir tas įsisąmonimas neturėtų turėti jokios pasmerkimo ar teisimo. Como un observador neutral, no juzgo, pero veo. Atplaišos, turėčiau būti kaip neutralus stebėtojas.
Segundo paso para liberarse. Antras žingsnis. Dios me ha hecho libre y no debo ser esclavo de mi mente. Dievas mane padarė laisvą ir neturiu būti savo proto vergas. Debo ser dueño de mi mente. O turiu būti savo proto šeimininkas. Y usar mi mente responsablemente. Ir turėčiau naudoti savo protą atsakingai. Que la mente me obedezca a mí y no yo a mi mente. Kad protas man paklustų, o ne aš paklusčiau protui. Es una gran verdad. Tai yra didžiulė tiesa. Y gradualmente irás tomando conciencia de tu verdadero yo. Ir palaipsniui mes galime suprasti, kas yra mūsų tikrasis aš. Hijo de Dios. Esame Dievo. Habitado por el Espíritu Santo. Sūnus ar dukra, kuriame gyvena šventoji dvasia. Redimido a un gran precio. Esame atpirkti didelę kainą. La sangre de Cristo ha sido pagada por ti. Kristaus krauju buvo sumokėta už tave. Y cuando tienes conciencia ya no eres esclavo de la mente. Ir kai mes tai suvokame, nebesame proto vergai. Luego invoca al Espíritu Santo para que. Paskui reikviesi šventąją dvasę. O kam? Ilumine tu mente y todo tu ser. Tam, kad apšviestų mūsų protą ir visą mūsų būtį. Y te vaya conduciendo según Dios. Kad mus vestų pagal Dievo valią. En realidad, la mente no solo no puede conocer a Dios. Iš tiesų, protas ne tik negali pažinti Dievo. Tampoco puede conocerme a mí o a otras criaturas. Bet ir negali pažinti manęs bei kitų kūrinių. La mente no puede conocer el ser de las cosas. Protas negali pažinti dalykų būties, la esmės. La función de la mente es reunir información. Nes proto funkcija yra surinkti informaciją. Es muy bueno. Ir tai yra labai geras dalykas. Reunir información y poner etiquetas. Surinkti informaciją ir užklijuoti etiketes. Pero conocer la realidad de lo que es, la mente no capta. Tačiau pažinti esmės daiktų protas negali. Siempre anda por la superficie. Nes jis visuomet vaikštinėja išorėje, paviršutinėme lygmenyje. No sé si queda claro. Nežinau, ar tai lieka aišku. La mente no conoce las cosas. Protas nepažįsta daiktų. No conoce a Dios, ni me conozco a mí mismo, ni conozco al prójimo. Dievo nepažįsta manęs paties, nei artimo. Solo tengo muchos detalles, mucha información sobre Dios, sobre mí, sobre otros. Protas tik gali surinkti daug smulkmenų, daug visokios informacijos apie Dievą, apie žmogų, apie dalykus. Pero conocer significa ser uno con. Tačiau pažinti reiškia būti viena su kažkuo. Ir tik per savo sąmonę galiu būti viena su Dievu. O sąmonė esu aš pats. Ir galiu pasiekti kitus. Visa kita tai yra informacija. La imagen muy común de Marta y María. Labai žinomas paveikslas yra Mortos ir Marijos scena. Yra du simboliai, aktyviojo gyvenimo ir kontemplatyviojo gyvenimo. Marta representa la mente inquieta. Morta atstovauja neramų protą. Que recoge mucha información. Kuris renka daug duomenų. Y María sentada a los pies del maestro. O Marija atsėdusi prie viešpatės kojų. Es el corazón pacífico que escucha y comprende. Tai yra mi širdis, kuri klauso ir supranta. Es la conciencia, la conciencia. Tai ir būtent yra ta sąmonė, que se adentra en los misterios. Kuri įsiskverbia į paslaptis. Si buscamos contacto con Dios, jei ieškome ryšio su Dievu, lo tenemos en la noche de fe, de contemplación. Jį pasiekėme tikėjimo naktyje, kontempliacijoje. Y escuchamos la sabia enseñanza de San Juan de la Cruz. Paklausykime išmintingo kryžiaus Jono mokymo, kaip įžengti kontempliaciją. Para pasar adelante en contemplación a unión con Dios. Idant pasiektume kontempliacijoje dieviškoje vienybė. Que la contemplación no es una meta, es un camino. Dar prisiminkime, kad kontempliacija nėra tikslas, tai yra kelias. ¿Cuál es la meta a la que el cristiano aspira? O koks yra tikslas visų krikščionių? Ser uno con Dios. Būti vienas su Dievu. No, tu es camino. Tai yra tikslas, o visa kita kelias. Entonces, para priemonė. La contemplación a la unión.
Taigi, įdant pasiektume kontempliacijoje dieviškąją vienybę, jausminis galių atminties proto troškimų pratimas turėtų būti jau atliktas ir šios galios turėtų likti tyloje. Galbūt kas nors paprieštaraus sakydamas, kad tokiu atveju yra panaikinamas prigimtinis galių panaudojimas. O Dievas juk nepanaikina prigimties, prieš tai jos nepatobulinės. Tiems galiu atsakyti, kad kuo labiau atmintis, protas susivienė su Dievu, tuo sparčiau tobulėja jos skirtingos mintis, kol visiškai išnyksta, pasiekusios vienybės būsena. Dievas yra be galo paprastas. Atmintis, pasiekusi šią vienybę, kuri yra aukščiausias gėris, tinkamais ir būtinais veiksmais įgyja dar didesnį tobulumą, nes perėjo iš prigimtinės būklės į dieviškąją. Todėl šioje būsenoje galių veiksmai yra dieviški. Dievas tampa jų pilnutinis šeimininkas. Jis pats tas galias judina ir joms įsakinėja pagal savo dievišką dvasę ir valią. Kaip sako šventas Paulius laiške korintiečiams, kas susijungia su viešpačiu, tampa viena dvasia su juo. Todėl sielos susijungusios su Dievu, judesiai kyla iš Dievo dvasios ir yra dieviški. Tokios sielos maldos ir darbai visuomet būna veiksmingi. Taip pat ir šlovingosios mergelės mūsų valdovės, kuri nuo pat pradžių buvo pakilėta į šią vienybės būseną, sielos judesiai kilo iš šventosios dvasios. Estos textos requieren reflexión profunda. Šiem tekstams reikėtų gilaus mąstymo. Ir kadangi jos turite užrašytus, būtų gerai juos vėl iš naujo perskaityti šventos dvasios šviesoje. Kaip jūs jau sakė, jeigu Dievas man davė galės, dėl aš negaliu naudoti. Sí, las facultades las usamos. Taip, mūsų galės mes galime naudoti. Pero si queremos llegar a la conocimiento con Dios, que es la unión con Dios. Tačiau jei norime pažinti Dievą ir būti viena su Juo. O al conocimiento de mí mismo, que es la unión con mi verdadero yo. Arba jei norime pažinti save ir būti vieningi su savo tikruoju aš. Nunca llegaremos ahí. Por las facultades. Niekad negalėsime to padaryti savo galiomis, savo sugebėjimais, galimybėmis. Pero cuando llegamos a esa conciencia de quién soy, tačiau kai mes įsisąmoniname, kas mes esame, a esa unión con Dios, kai mes pasiekime tą vienybę su Dievu, resulta que nuestras facultades adquieren un nuevo poder. Pasirodo, kad mūsų galios įgyja naują atspalvį, nes jos iš žmogiškų pasidaro dieviškos. Quiere decir que gracias a la unión con Dios mi entendimiento entiende a lo divino. Dėka vienybė su Dievu mano protas gali suprasti dievišką kalbą. Y mi voluntad ama lo divino. O mano valia myli Dievo valia. Y mi memoria recuerda lo que Dios quiere que recuerde, no lo que no conviene. Atmintis prisimena tai, ką Dievas nori, kad prisiminčiau. No se destruyen las facultades. Žmogaus galios nėra sunaikinamos, sugriaunamos. Se perfeccionan enormemente. Jos tik tai labai ištobulinamos. Con frecuencia Juan de la Cruz habla de advertencia amorosa. Dažnai kryžiaus Jonas kalba apie mylintį dėmesingumą. Advertencia es una actitud de estar consciente. Dėmesingumas tai yra nuostata, kai esame sąmoningi. Pero no pensando, discurriendo, consciente. Ne kai mąstome, kažką galvojame, bet tiesiog esame sąmoningi. Y para desarrollar esa advertencia amorosa es muy bueno el uso de mantras, como ir kad augintume šį mylintį dėmesingumą, tam taip pat naudinga yra ta mantras malda. La repetición frecuente durante el día de una frase sagrada. Kai mes kartojame per visą dieną šventą sakinį. Se va desarrollando esa advertencia amorosa. Todėl auga tas mūsų mylintis dėmesingumas. Santa Teresa de Jesús habla de la misma realidad. Šventoji Teresė taip pat kalba apie šią realybę. En lo que llama oración de recogimiento. Ir ji tą nuostatą vadina susitelkimo malda. Uno entra dentro de sí. Kai žmogus įžengia į savo vidų. Toma conciencia de su realidad y de Dios. Įsisamina savo realybę ir Dievo realybę. Más allá de la mente. Ir tai padaro už proto ribų. Leemos
oración de recogimiento, como lo explica ella, desde su propia experiencia. Štai kaip aiškina Šventoji Teresė pagal savo asmeninę patirtį. Todo lo que Teresa escribe lo hace desde su experiencia. Nes visą tai, ką rašo Šventoji Teresė, tai dažniausiai ji remiasi savo patirtimi. Ši malda vadinama sustelkimu, nes siela sutelkia visas galias ir įžengia į savo vidų, kur būna su Dievu. Tuomet ateina dieviškasis mokytojas ir moko ją paprastesniu bei trumpesniu būdu, suteikdamas jai ramybės maldą, įlietąją kontempliaciją. Kas užsidaro šiame mažame sielos danguje, kur gyvena tas, kuris sukūrė dangų ir žemę, tas eina teisingu keliu ir niekada nebetrokš, nes gers iš šaltinio vandenį, tada nukeliaus per trumpą laiko tarpą ilgą kelio atkarpą. Kas eina šio keliu maldoje, visuomet yra užsimerkęs. Ir tai yra nuostabus įprotis. Supraskite, jog tai nėra antgamtinis reiškinys, nes tokia malda yra įmanoma, veikiant Dievo maloniai, be kurios nieko negalime pasiekti. Viešpats to išmoko, o jums, kurios dar nežinote, gali išpažinti, kad niekada nežinojau, ką reiškia melstis su malonumu. Kol viešpas man neparodė šio kelio ir kiek naudos gavau iš to. No es sobrenatural, quiere decir que no es contemplación infusa. Reiškia, tas būdas nėra gamtinis, tai nėra ta. Sino es un estado de comunicación con Dios a nuestro alcance. Įlietoji kontempliacija, tai yra bendravimas su Dievu, kuris yra mums pasiekiamas. Está rullando la conciencia de Dios. Nes čia yra vystoma sąmonė, kas yra Dievas. Y a las personas que entran ahí, San Juan de la Cruz les dice, muy bien hace su alma, muy bien. Ir žmonėms, kurie įžengė tokią būsiną, kryžiaus Jonas sako, gerai darai sielą, kad ieškai Dievo slaptoje, nes šitaip jį išaukštini ir prie jo priartėjai, manydama, kad jis yra aukštesnis ir gilesnis už tavo protą bei jausmus. Niekuomet nesiliauk mylėjusi ir nesustok ties tuo, ką suprasi ar pajusi iš Dievo, o tik mylėk ir siek to, ko negali suprasti ir negali pajusti iš Jo. Tai yra ieškojimas tikėjimu. Nebūk kaip tie neišmanėliai, kurie galvoja, kad Dievas yra toli, kai jie Jo nejaučia, nesupranta ar nepaliečia. Ir Jėzus dice, el que tenga oídos, que oiga, muchas veces. Jėzus dažnai sako, užbaigdamas kažkokį mokymą, kas turi ausis, te klauso. No habla de los oídos que están en la cabeza. Jis nekalba apie tas fizinės ausis priklėtas prie mūsų galvos. Y de estos oídos pasa una idea, una imagen a la cabeza. Nors per tas ausis įeina kažkokias mintis į mūsų galvą. Habla de los oídos que tenemos en el corazón, muy dentro. Jis kalba apie širdies, apie giluminės ausis. Y de ahí pasa un mensaje a la conciencia. Kurios išgirsta žinę, perinančią į sąmonę. Y para oír y enterarnos del Dios tenemos que usar estos oídos del corazón. O idant išgirstume Dievą ir suprastume apie jį, turime naudoti tas vidinės ausis. Incluso para comunicarnos con otra persona es esencial usar estos oídos del corazón. Net ir bendraudami su kitu asmeniu, taip pat turėtume naudoti vidinės ausis. En nuestra cultura hay tantos conflictos en la familia y en la sociedad. Mūsų visuomenėje yra tiek daug konfliktų, tiek šeimose, tiek pačioje visuomenėje. Tantos matrimonios que no funcionan. Daugybė santokų nesulaukia pabaigos. ¿Por qué? Kodėl? No sabemos escuchar con los oídos del corazón. Nes nebemokame klausyti širdies ausimis. Solo con estos oídos. Vien tik fizinėmis ausimis. Y con la mente. Ir tik protu. Otra persona me está hablando. Pavyzdžiui, kitas žmogus man kalba de sus cosas íntimas, apie savo intimius dalykus. Mientras está hablando, yo estoy juzgando con mi cabeza. Ir kol man jis kalba, aš tuo metu savo galvoj jį teisiu. Y a veces hasta corrijo, porque no estoy de acuerdo. Kartais net jį pataisau, nes nesutinku su juo. Que no estoy escuchando con el corazón. Taigi, aš neklausau jo širdimi. Ese diálogo nunca funciona. Taigi, tas dialogas nebus tikras dialogas. Marido y mujer están hablando el uno al otro. Kai žmona su vyru šnekasi, pero solo oyen con el oído y juzgan con la mente. Ir
tačiau jie klausosi savo fizinėmis ausimis. El diálogo de una mente con otra mente. Tuomet vyksta dialogas tarp vieno proto ir kito proto. Y eso nunca funciona. Tuomet nieko nepavyks. Chocan y se rechazan. Jie susiduria ir atstumia vienas kitą. No es el diálogo de una persona con otra persona. Tai nėra asmens pokalbis su kitu asmeniu. Que nunca pueden chocar. Nes asmenys negali. Porque todos los seres humanos, africanos o lituanos, somos imagen del mismo Dios. Nes visi žmonės, ispanai ir lietuviai, dar kiti, visi esame Dievo paveikslas, to paties Dievo. Lo que tenemos en común es infinitamente mayor que lo que nos diferencia. Tai, kas mus vienyje, yra daug didesnis, nei tai, kas mus skiria. Y las diferencias que en otro, yo no las veo como un peligro. Ir skirtumus, esančius kitame žmoguje, į juos neturi žiūrėti kaip į pavojų. Sino como una riqueza. Bet kaip į turtą. Cuando se escucha con el corazón, hay espacio para el otro. Kai klausome širdimi, tuomet atsiranda erdvė kitam žmogui. Nunca rechazo. Ir nebėra atstumimo. Cuando se escucha con la mente, viene el choque. Kai klausome protu, tuomet įvyksta susidūrimas. Y vienen las divisiones y se rompe el matrimonio. Vyksta išsiskyrimai ir santokos išyra. Está sucediendo todos los días. Kasdien tokie dalykai vyksta. Porque estamos muy identificados con la mente. Nes mes esame susitapatinę su protu. El mayor error de la humanidad. Tai didžiausia žmonijos klaida. Y demos gracias a Dios que nos invita a despertar de este sueño. Ir dėkokim Dievui, kad jis mus kviečia pabusti iš šio sapno. Y a tomar conciencia de que somos una maravilla de Dios. Ir suprasti, kad esame Dievo nuostabus kūrinys. Y que todos tenemos en común, por lo menos más del 99%. Ir visi tai, kad turime bendro, bent 99%. En el interior, en lo que somos. Viduje, ten, kur mes esame, kas esame. Todos participamos de la misma fuente. Tai, kad mes visi dalyvaujame tame pačiame šaltinėje. La misma bondad de Dios, la misma belleza de Dios. Dalinamės to paties Dievo grožį ir gėriu. ¿Cómo remediar la situación? Kaipgi pataisyti šią situaciją? Cada uno es responsable de su vida. Kiekvienas žmogus yra atsakingas už savo gyvenimą. Y cada uno tiene que despertar del sueño de la mente. Ir kiekvienas turėtų pabusti iš proto sapno. Despertar la conciencia. Pažadinti sąmonę. Por fortuna en este mundo tan lleno de desastres. Tačiau laimė šiame pasaulyje, kur netrūsta nelaimių. Hay un creciente despertar de la conciencia. Yra augantis pabudimas iš sąmoniai. Y esa es la señal más prometedora de regeneración. Ir tai yra atnaujinimo ženklas. Este es el nuevo Pentecostés. Tai yra naujosios sekminės. El despertar de la conciencia. Pabusti iš proto. Yo llevaba muchos años orando por un nuevo Pentecostés, Espíritu Santo. Jau daugelį metų aš meldžiuosi už naujas sekmines. Y cuando el Señor abrió mis ojos, tačiau Viešpats man atvėrė akis. No hace mucho. Labai neseniai. Me di cuenta que el nuevo Pentecostés está en marcha en todo el mundo. Aš supratau, kad naujos sekminės jau vyksta šiame pasaulyje. Pero es muy nuevo. Jos yra naujos. Muy distinto del antiguo Pentecostés. Labai skirtingos nuo tų senųjų sekminių. Es un despertar de la conciencia. Tai yra sąmonės pabudimas. Y cuando mi conciencia se despierta, ir kai mano sąmonė pabunda, creo que soy uno con Dios. Suprantu, kad esu vienas su Dievu. Soy uno con todos los seres humanos. Esu vienas su visa žmonija. Uno con toda la creación. Vienas su visa kūrinija. Y cuando se despierte la conciencia en todos los humanos no habrá guerras. Kai pabus sąmonė visų žmonių širdyse, tuomet nebebus karo. Ni discusiones tontas. Ni kvailų diskusijų. Solo habrá gratitud y alegría. Tai liks tik dėkingumas ir džiaugsmas. Porque somos uno con Dios. Nes būsime vienas su Dievu. Una ayuda para despertar esa conciencia, como decíamos ayer, es viena iš pagalbos priemonių pažadinti sąmonę. Repetir una frase sagrada. Jau vakar apie tai kalbėjome, kartoti šventą sakinį. Tomar una posición relajada. Atsipalaiduoti. Cerrar los ojos. Užmerkti akis. Respirar despacio y profundo. Giliai ir lėtai kvėpuoti.
invocandole spiritu bene, spiritu. Kviesti šventąją dvasę, ateik šventoji dvasė. Despierta mi conciencia. Pažadink mano sąmonę. Repetir pausadamente. Kartoti lietai. Un mantra, una frase sagrada. Mantra, šventą sakinį. Como práctica, daremos unos minutos, podemos recitar un mantra en sánscrito. Kadangi mums dar lieka kelios minutės, galėsim dabar kartu sakyti vieną mantrą sanskrito kalba. Mantra, que se usa mucho en la India, incluso entre cristianos. Ši mantra labai naudojama Indijoje, tarp krikščionių. Empieza con el sonido om, om. Ši mantra prasideda garsu om. Porque en la mentalidad de la India antigua, ese sonido om, Indijos mentalitete, šis garsas om, abarca todos los sonidos. Apglėbia visus kitus garsus. Y por eso es una imagen de Dios. Todėl tai yra lyg Dievo įvaizdis. Om y luego el nom, uno de los nombres de Dios. Sakomas garsas om ir paskui seka vienas iš Dievo vardų. En sánscrito es Bhagavan. Sanskrito kalba yra Bhagavan. Om Bhagavan. Om, om Bhagavan. Bhagavan. Lo canta un solista. To žodžius gieda solistas. Y el coro lo va a repetir. Ir choras kartoja. Jago de solista. Aš būsiu solistas. Cerramos los ojos. Užmerkime akis. Om Bhagavan. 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 Om
Padre bueno y santo. Gerasis ir šventasis Dieve, Tėve. Despierta nuestra conciencia. Pažadink mūsų sąmonę. Para que sepamos que somos uno contigo. Kad žinotume, jog esame vienas su tavimi. Somos uno con tu Hijo Jesucristo. Vienas su tavo sūnumi Jėzumi Kristumi. Somos uno con todos tus hijos. Vienas su tavo visais vaikais. En la unidad del Espíritu Santo. Šventosios dvasios vienybėje. Gracias, Padre, por el milagro de nuestro ser. Dėkojam tau, Tėve, už mūsų būties stebuklą. No nos dejes caer en la tentación. Neleiskimus pulti pagunda. De identificarnos con nuestra mente. Susitapatinti su savo protu. O con ese falso yo producto de la mente. Ar su tuo netikruoju aš proto vaisumi. Danos la sabiduría. Duok mums išminties. De saber que somos uno contigo. Žinoti, kad esame viena su tavimi. Nuestro origen y nuestra meta. Tu esi mūsų pradžia ir pabaiga.